Tikimas buvo itin skaudus, buvo žaista namuose ir pralaimėta tiesioginiam varžovui turnyro lentelėje Šiauliams 90-95, o šios rungtynės jau startavo. Neptūno penkete Žygimantas Janavičius, taip pat dabar taškus renkantis Arnas Beručka, Neitas Johnsonas, Milesas Hessonas ir Tomašas Pavelka. Toks Vido Ginevičiaus išrikiuotas penketas ir Nenado Čanako pasirinkimas. Iškart į zoninę gynybą stoja klaipėdiečiai ir Mantas Rupštavičius siunčia 3 taškus. Kartu su Rupštavičiumi Grantas Vasiliauskas, Dovis Bičkauskis, Martynas Varnas ir Džordže Gagičius. Gagičius šiek tiek pakeitęs įvaizdį, nusiskutęs barzdą ir iškart keliais metais jaunesnis atrodo Džordže Gagičius. Galbūt tai pridės jam ir papildomų jėgų žaidžiant krepšinį. Dabar Gagičius atlieka perdamą kirtusiam po krepšių Varnui ir šis pelno taškus. Kol kas rezultatyviomis atakomis apsikeitė komandos ir prabėgus kiek daugiau nei minutei viso jau 9 yra pelnyti taškai, o dabar galime keliauti prie abiejų komandų netekčių. Ir čia tų netekčių tikrai yra. Kalbant apie Panevėžio SNB Lietkabelį, aišku, mes visi jau puikiai žinome, jog Vytenis Lipkevičius yra ilgam iškritęs iš rikiuotės. Apie jo situaciją jau kalbėjo ir Nenadas Čanakas, kad Lipkevičius vis tik yra komandos kapitonas. Daug duoda jis net ir nebūdamas aikštėje, vos ne kaip vienas iš asistentų gali būti Lipkevičius šalia aikštės. Bičkauskio taiklus tolimas metimas. Taigi Lipkevičiaus nėra. Danielius Lavrinovičius taip pat pastaruoju metu nerungtyniauja dėl traumos, buvo praleidęs 4 pastarąsias rungtynes. Šiandien jis yra registruotas dvikovai, bet kartu su komanda neapšilinėjo. Ir šį sezoną Lietkabelio komandoje tai nėra retas atvejis, kad negalintis žaisti žaidėjas yra tiesiog registruojamas dėl skaičiaus. Na ir Paulius Danusevičius šiandien yra neregistruotas. Taip pat didelė netektis ir galima kalbėti apie naujausią komandos papildymą. Šiandien buvo paskelbta, čia Janavičius 2+1 situacija. Šiandien buvo paskelbta, jog Nojus Kulieša papildo Panevėžio SNB Lietkabelį nuomos pagrindais iš Vilniaus Ryto. Ten toje sistemoje tobulėjo Nojus ir žaidė nacionalinėje krepšinio lygoje šį sezoną. Ir kaip žinia, Lietuvos krepšinio lygoje naujų žaidėjų registracija jau yra baigta, bet žaidėjus iki 21 metų vis dar galima registruoti. Nojui yra 20, šiais metais tas amžius jam sukako. Šiandien jis jau yra arenoje, bet aišku dar nėra registruotas rungtynėms. Na vėlgi, kūnas galbūt kažkiek gaus to laiko jaunas gynėjas šiame sezone. Na ir taip pat vakar, taip pat šiek tiek netikėta buvo naujiena, jog abipusių susitarimu Jorgos Kalaitzakis palieka komandą ir jo nelieka Lietuvoje. Graikas, sakykime taip, neišpildė to, ko buvo tikimasi iš jo. Jeigu žiūrėsime tik į plikus skaičius Europos taurėje, ten atrodo gal ir nėra taip viskas blogai, 11 taškų vidurkis, bet vėlgi Lietuvos krepšinio lygoje tie skaičiai krito iki 7 taškų vidurkio, 5,5 naudingumo balo, o net ir Europos taurėje. Žvelgiant į pavienės tam tikras rungtynes, Kalaitzakis tikrai ne visada išpildydavo tuos lūkesčius. Čia Varnas po Johnsono pražangos pataiko baudos metimą ir šiek tiek didina persvarą. Taigi Panevėžio komanda kažkiek artėjant reguliariajam sezonui prie pabaigos yra pasikeitusi, kai yra iškritę ir Lipkevičius, ir Danielius Lavrinovičius. Paliko komandą Kalaitzakis, prisijungęs yra Džiugas Lavinskas. Neito Johnsono metimas nuo lentos ir taškai. Ir dabar galime keliauti prie Klaipėdos komandos situacijos. Deividas Gailius praėjusiame mače susižeidė ir šiandien praleidžia rungtynes dėl stipraus
šonkaulių sumušimo. Apie tai po praėjusių rungtynių kalbėjo ir Ginevičius. Čia toliau tęsiasi linksmybės puolime. Abi komandos renka taškus ir Lietkabelis per 3 minutės jau yra surinkęs 13 taškų. Neptūnas galbūt 12? Ne. Bičkauskis. Jo perdamas po krepšiu čia prieš Grantą Vasiliauską. Neito Johnsono pražanga ir tai yra antroji asmeninė jam. Dar kartelį. Tas epizodas su perdamu. Paminėjau Deivido Gailiaus netekti. Mindaugas Girdžiūnas keičia Neitą Johnsoną, kuris, kaip ir minėjau, gavo antrą pražangą, bet kur kas skaudesnė netektis Neptūno ekipoje yra Dešūras Bui. Jį kamuoja nugaros skausmai. Apie tuos skausmus jau taip pat kiek anksčiau buvo kalbėjęs Vidas Ginevičius ir šiandien Dešūras nepadės savoji komandai. Tai yra 14 taškų vidurkio žaidėjas, atlikdavęs iki šių rungtynių ir 6,5 rezultatyvaus perdamo, išsimesdavęs po kiek daugiau nei 5 tolimus metimus. Labai didelė jo įtaka Klaipėdos komandos šio sezono rezultatams. Beručka pataiko tolimą metimą. Per pastarąsias ketverias savo rungtynes Beručka buvo realizavęs tik vieną tolimą metimą iš 9. Dabar pataiko. Ir Neptūnas realizavo savo pirmąjį tritaškį. Džordžia Gagičius. Praktiškai baudos metimas netaiklus. Milesas Hesonas nelinkęs pritarti teisėjams ir Vidas Ginevičius čia panašu paprašys iššūkio. Dar kartelį ta situacija. Grantas Vasiliauskas rodo vieną, Milesas Hesonas kitą. Ir Vidas Ginevičius pasitikė savo auklėtiniu. Lieka pirminis sprendimas. Pakankamai anksti jau iššūkių naudojasi Vidas Ginevičius, dabar susijęs už veido. Sunkus laikotarpis ir jam, ir Klaipėdos Neptūnui. Pastarosios ketverios rungtynės buvo pralaimėtos, bet ne tik reikia kalbėti apie pralaimėjimus, apie apskritai kaip buvo pralaimėta. 103 taškai praleisti žaidžiant prieš Rytą, 100 praleista prieš Uniclubet Juventus. Apskritai pastarojoje ketverių rungtynių atkarpoje Neptūnas praleidžia po beveik 99 taškus. Patys renka jie po 88,5 taško. Čia atrodo viskas gerai, kalbant apie puolimą, bet gynyboje spragų daug ir aišku, sumažėjusi rotacija gali neprisidėti prie geresnių Neptūno rezultatų. Janavičius atlieka perdamą Pavelkai ir šis naudojasi savo centimetrais. Pavelka pastaruoju metu prie Vido Ginevičiaus buvo labiau iškritęs iš konteksto. Balandžio mėnesį jis apskritai žaidžia viso labo po 7 minutės. Grantas Vasiliauskas. Galbūt prieš šį sezoną net ir nesitikėjo, kad gaus tiek galimybių Grantas, bet pats sezonas diktuoja tokią situaciją, jog Vasiliauskas dabar yra šiandien startinio penketo žaidėjas. Čia Lietkabelis perima kamuolį, Varnas Vasiliauskas iki galo, dar 2 jo taškai. Reikia paminėti, jog šio sezono pirkiniai priekinėje linijoje nelabai pasiteisino, kalbant apie Panevėžio SNBet Lietkabelį. Čia pražanga prieš Beručką. Martynas Varnas prasižengia. Galima paminėti, jog tie legionieriai, kurie papildė komandą, jau paliko ją. Kalbu apie Justiną Briksą. Jo apskritai etapas buvo neįsimintinas išskyrus tą traumą, dėl kurios Justinui Briksui iškritus atvyko Andrijas Stepanovičius. Aišku, Stepanovičių Lietkabelis gal ir būtų pasilikęs, bet ta jo atkarpa Lietkabelyje buvo sėkminga ir Andrija iškeliavo. Marko Pecarskis dar buvo komandoje, bet nepaisant jo rezultatyvių pasirodymų, tai vėlgi turbūt nebuvo tai, ko norėjo Nenadas Čanakas. Jorgos Kalaidzakis galbūt ne priekinės linijos žaidėjas, perimetro žaidėjas, bet vėlgi jis komandą paliko. Danielius Lavrinovičius šį sezoną yra kamuojamas stipriai traumų. Aišku, jau sezono eigoje prie komandos prisijungė Džordžia Gagičius, bet toks komplikuotas Lietkabelio sezonas, trūksta to stabilumo. Dabar pražanga.
Varnui. Antroji asmeninė jam ir ketvirtoji komandinė. Malsas Gesonas yra keičiamas, Džordžia Gagičius ir Martynas Varnas taip pat. Pyktelėjo Varnas po to pastarojo epizodo. Maldūnas ir Džiugas Slavinskas. Aikštėje Džiugas Slavinskas beje pakankamai ilgus metus rungtyniavo Neptūno komandoje. Lietuvos krepšinio lygoje su Neptūno marškinėliais Slavinskas yra sužaidęs 104 rungtynes. Su Lietkabelio marškinėliais šiame sezone jis žaidžia trečiasis. 5 sekundės svečių išpuoliui. Beručka. Dar pakankamai gerą metimą jis susikūrė. Zeinas Watermanas ima kamuolį puolime ir sulaukia plojimų ir iš Deivido Gailiaus ir iš kitų komandos atsarginių žaidėjų. Aleksandras Kovliaras taip pat aikštėje. Praėjusio mačo naudingiausias žaidėjas prieš Vilkus. Apskritai kosminis kartais būna žaidžiant prieš Vilkus Saša Kovliaras. Vilniuje 23 taškai, 10 rezultatyvių perdavimų. 33 naudingumo balai. Čia Beručka, jo Eurostepas ir 2 taškai nuo lentos. Nenadas Čanakas kelia nuo suolo Mantą Rupštavičių. Kovliaras. Gražiai suvaikšto kamuolys ir Maldūnas renka taškus. Kol kas, sakykime taip, daug laisvės, daug erdvių, daug rezultatyvių atakų, daug taiklių metimų. Treneriams galbūt tai nelabai patinka, ypač žinant Nenadą Čanaką, koks jis gali būti griežtas. Bet kol kas, na, krepšinis paprastai žiūrovo akiai tikrai yra simpatiškas. Ir čia dar viena rezultatyvi ataka. Zeinas Watermanas atakuoja savo oponentą ir renka taškus, vėl išvesdamas į priekį Neptūną. Vidas Ginevičius jau panaudojo 8 žaidėjus šiose rungtynėse. Dešuras buvo yra registruotas, bet nepadės jis savo į komandai. Džiugas Slavinskas. Nuo lentos Džiugas Slavinskas. Ką jau darysi? Imam ir tokį, jeigu jau toks įkrito. Pasiemam tuos 3 taškus ir manau Slavinskas pernelyg dėl to nepergyvena. Beručka, jo nusimetimas, Bičkauskis traukia kamuolį, čia galėjo Pacevičius jį sugavęs turėti gerą galimybę, dabar Kovliaras jau provokuoja Janavičiaus pražangą. Nebus Dešūro Bui, aišku, ir Žygimanto Janavičiaus rolė dar labiau išauga, bet ir galimybių gauna Radvilas Knyžys. Keičia jis Janavičių. O Lietkabelio penkete vėl ir Gagičius, ir Rupštavičius. Ginevičius įleisdamas Knyžį panaudoja 9 žaidėjo rotacijoje. Nenadas Čanakas yra panaudojęs 8. Varnas jau turi 7 taškus, tiesa, ir 2 pražangas. Puikus kol kas Lietkabelio pataikymas iš toli. Tai, kas prasidėjo Vilniuje, tęsiasi čia Panevėžyje. Sostinėje 15 tritaškių Lietkabelis atsegė savo varžovams iš 30 bandymų. Šiandien jau 4 iš 5 pataikė šeimininkai, kurie dabar turi galimybę mesti baudos metimus. Rupštavičius pirmąją pataiko. Ir 5 taškų šeimininkų komandos ataka. Radvilas Knyžys prieš Rupštavičių. Mindaugas Girdžiūnas. Martynas Pacevičius suklaidino Džordžą Gagičių. Maldūnas po krepšių pasitinka Martyną ir nepavyksta pataikyti Neptūno aukštaūgiui. Kovliaras. Džordžą Gagičiui. Šis prieš Pacevičių susikūrė savo erdvės metimui, bet nepavyko pataikyti. Džordžė. Ir Neitas Johnsonas Girdžiūnui. Zeinas Watermanas pastaruoju metu atkuto šiek tiek Watermanas po savo prastesnės atkarpos. Pastarieji 2 mačai buvo renkant po 20 taškų ir pataikius 5 tritaškius iš 9. Prieš tai metimas netaiklus, o čia Kovliaras supjausto varžovų gynybą.
Neitas Johnsonas. Nėra Dešūro ir aišku, Neitas Johnsonas tikėtina gali ir dar daugiau metimų išsimesti, jeigu pražangos jo laiko dar labiau neapribos. Čia prieš tai buvo antrojo šanso taškai ir jau 48 taškus per abejas komandas turime. Artėjant pirmajam kėliniui prie pabaigos. Maldūnas. Nemažai ten veiksmo baudos aikštelėje. Radvilas Neižys lieka ant parketo. Čia Maldūnas atsitrenkė į jaunesnį varžovą, kuris dabar kyla. Ir čia pražanga Radvilui būtent ir buvo užfiksuota. Zeinas Watermanas. Šalia taip pat ir Mindaugas Girdžiūnas, o Gabrielius Maldūnas prie baudų metimo linijos. Tai yra jau ketvirtasis ratas, bet Safe LKL, todėl savaime suprantama ir ketvirtosios šių dviejų komandų tarpusio rungtynės. Įdomu tai, kad Panevėžyje dar lapkričio pradžioje pergalę iškovojo Klaipėdos Neptūnas, laimėdamas 8 taškais. Čia kova dėl kamuolio ir ginčas. Ir pagal eiliškumą kamuolys lieka Panevėžio Senbet Lietkabeliui, kuris tada lapkričio pradžioje pralaimėjo 8 taškais, bet vėlgi tai buvo dar visiškai kitos komandos. Lietkabelis ieškojo savo veido ir dar varžėsi Europos taurėje. Tada rezultatyviausias komandoje buvo Marko Pecarskis tose rungtynėse su 19 taškų. Kokia Neptūno gynybos klaida, Kovliaras nenubaudžia. Visiškai laisvas būdamas prie tritaškio linijos. Neptūnas tada lapkritį apskritai dar buvo komanda, kuri ką tik buvo išgyvenusi 4 pergalių seriją sezono starte. Ekipą treniravo graikas Jorijos Vovaras. Čia Girdžiūno. Taip pat dovanėlė Lietkabeliui netaiklus metimas, o Panevėžys savo ruoštų klysta. Ir tose pirmose tarpusio rungtynėse Neptūno komandoje rezultatyviausias buvo Dimitrijos Agravanis su 21 taškų. Jo komandoje jau taip pat nėra ir senokai, jo čia nebėra. O kuomet komandos varžėsi, Johnsono taškai užbaigė pirmą kėlinį. Kuomet komandos varžėsi šiais metais jau Klaipėdoje antrajame ir trečiajame rate, ten pergalę susirinko Lietkabelis, bet apie tai jau po pertraukėlės prieš antrą kėlinį vėl su savo komandos žaidėjas, nors pagal rezultatyvumą yra trečias. 7 taškus rinko Varnas, 5 Rupštavičius ir Panevėžys pirmajame kėlinyje realizavo 9 metimus iš 14 su 9 rezultatyviais perdavimais, 4 taiklus tritaškiai iš 6, 5 baudos iš 6, puikus pataikymo procentas, atakuojant iš visų distancijų, 3 klaidos, kaip ir minėjau, 9 perdavimai taikliam metimui, puikus puolime buvo Panevėžio Senbet Lietkabelio kėlinys. Neptūnas surinko 24 taškus, bet tai jau buvo daugiau žaidimas 1 prieš 1, pasinaudojant savo individualiomis stiprybėmis. Ta parodo ir tik vienas atliktas rezultatyvus perdavimas. Neitas Johnsonas kelis kart pralaužė varžovų gynybą, buvo Beručko sėkmingi epizodai. Čia Neptūnas klysta, Maldūnas ir 2 taškai. Pasižiūrėkime, Varno užmetimas. Na, jeigu būtų priešingai, Maldūnas užmetinėtų kamuolį, Varnas tikėtina tą kamuolį sugrūstų į krepšį. Prarado kamuolį prieš tai Klaipėdos komanda, 4. klaida. Ir po klaidų Lietkabelis jau yra surinkęs 9 taškus. Dabar dar viena nesėkminga svečių ataka. Dar pirmojo kėlinio pabaigoje minėjau, kad tarpusavio rungtynės čia Panevėžyje laimėjo Neptūnas, o Klaipėdoje sausio mėnesį ir kovo pradžioje jau šeimininkavo Senbet Lietkabelis. Sausį laimėta labai nerezultatyviose rungtynėse 63-56. Janavičius keičia Radvilą Kneižį. 56 Lietkabelio praleisti taškai yra geriausias šio sezono pasirodymas. Tada Neptūnas 20 kamuolių prarado, o kovo pradžioje apskritai Panevėžio komanda šeimininkavo Klaipėdoje. Rupštavičius iš krašto dar 3 taškai.
ir Lietkabelis šiek tiek atitrūksta. Klaipėdoje trečiajame rate Lietkabelis laimėjo 19 taškų persvarą, nors pataikyti 4 tritaškius iš 24. Girdžiūnas. Jo atsakymas ir 3 taškai į 3 taškus. Antrasis Neptūno taiklus tolimas metimas. Girdžiūnas per pastarąsias 2 savo rungtynes rinko tik po 1 tašką ir buvo prametęs abu 3 taškus, abu 2 taškus. Rizikingas perdavimas, 2 sekundės. Rupštavičius. Čia Moldūnas apeliuoja, jog varžovai žaidė neleistinai, o žaidimas buvo tęsiamas ir vėliau buvo pražanga. Nenadas Čanakas piktas dėl praėjusio epizodo. Ten Lietkabelis apeliuoja, jog taškai turėjo būti įskaityti, jog Neptūnas tiesiog numušė kamuolį, jau galbūt besileidžiantį ten į krepšį. Bet dabar tiesiog buvo Lietkabelio pražanga ir Neptūnas bando pralaužti Lietkabelio šią gynybą nesėkmingai. Kobleras įsibėgėja labai lengvai. Iki galo 7 taškai skiria komandas. Kobleras apskritai pastaruoju metu yra pagavęs tokią gerą formą. Balandžio mėnesį beveik 17 taškų vidurkis, atliekant po 7,5 rezultatyvaus perdavimo. Girdžiūnas, prašau, svarbus tritaškis iš veterano ir Mindaugas Girdžiūnas prisiima atsakomybės antrojo kėlinio pradžioje tempti komandą. Porą jo taiklių tritaškių. Grįžtant prie Koblero balandžio mėnesio. Be 7,5 rezultatyvaus perdavimo, be renkamų taškų, renkama po 19,5 naudingumo balo. Labai svarbus savo komandoje yra Kobleras. Čia Zeinas Watermanas blokuoja metimą ir nėra taškų. Keli bandymai buvo, pirmiausia blokas, vėliau 2 geri epizodai ir viskas baigėsi tuom, jog dabar Lietkabelis gauna 3 komandinę pražangą. Moldūnui. Ten pražanga. Ne. Pražanga Rupštavičiui. Girdžiūnas reikia grąžinti kamuolį. Hesonas tą kamuolį priima. Janavičius, kadaise pats taip pat žaidęs Panevėžyje. 69 mačai su Lietkabelio marškinėliais, bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje. Čia kamuolys atitenka Lietkabeliui. Nors Hesonas šiandien jau ne pirmą kartą nėra patenkintas teisėjų švilpukais. Kobleras prieš Janavičių. Sudėtinga, aišku, žygiui yra vaikyti savo jaunesnį varžovą. Čia vėlgi gražiai vaikšto kamuolys. 2 taškai su rezultatyviu perdavimu. Jau 12 rezultatyvus perdavimas. Gagičius yra atlikęs 4. Dabar jo aikštėje nėra, bet Džordžia su 4 rezultatyviais perdavimais yra lygiai žaidėjas aikštėje. Varnas atlikęs 3 perdavimus. Watermanas bando atlikti perdavimą Hesonui. Tenka viską užbaigti pačiam ir galiausiai Watermanas renka savo taškus. Rezultatyvi jam pirmoji mačo pusė, 6 taškas. Rupštavičius dar kartelį. Watermanas nespėja. Ir čia su tokiamis problemomis gynyboje Neptūnas vargiai šiandien turi galimybių tiesiog iš eilutės, iš... Du Girdžiūno tritaškiai kaip reikiant pagelbėjo Neptūnui. Bet kokiu atveju Lietkabelis yra priekyje 6 taškais.
turime puolamąjį krepšinį. Šiaip Lietkabelis yra viena mažiausiai lygoje praleidžianti taškų komanda. Po kiek daugiau negu 81 tašką BCF LKL praleidžia per rungtynes Panevėžio ekipa. Tik Kauno Žalgiris praleidžia mažiau. Tuo metu Neptūnas praleidžia po beveik 89 taškus. Žaisdamas išvykose Neptūnas praleidžia po daugiau negu 91. Tiesa, namuose žaidžiant ir pačių rezultatyvumas būna kuklesnis. Išvykose Neptūnas renka 88,5 taško. Čia Maldūno pražanga prieš Watermaną. Ketvirtoji komandinė šeimininkams, pirmoji asmeninė Gabrieliui. Janavičius. Watermanas bando užsimti poziciją po krepšiu. Johnsono 3 taškai. Taip, Neptūno gynyba braška, bet tokiose rungtynėse, jeigu pademonstruosi kosminį puolimą, tu gali laimėti. Johnsono taiklus prieš tai tolimas metimas. Po 6 tolimus metimus jis išsimeta vidutiniškai. Čia suvalgo varžovo Martynas Varnas ir apgailestauja dėl to, kad nepavyko iš karto užsibaigti situacijos 2+1. Zeino Watermanui antroji pražanga. Vėlgi, ta pražanga, jeigu ką, buvo galima padaryti ir šiek tiek anksčiau. Buvo bandyta apsiginti, nesėkmingai. Varnas pirmąją baudą realizuoja. Nenadas Čanakas buvo patenkintas pasirodymu prieš Wolves Twinsbet komandą, bet prieš tai nebuvo jau tokia gera Lietkabelio atkarpa ir apskritai. Šį sezoną Panevėžio SNBet Lietkabelis yra viena tokių nestabiliausių komandų, kur labai sunku ją nuspėti. Dar kai komanda varžėsi ir Europos taurėje, ten buvo ir pergalių išvykose prieš Valenciją, prieš Jeruzalės Hapoelį, bet buvo ir tokių pralaimėjimų vietinėme fronte kaip Mažeikiams. Ir netgi ir pastaroji atkarpa. Dabar Lietkabelio ataka, Kovliaras nusimeta Bičkauskiui, Džiugas Slavinskas ir čia jau galbūt to perdaimo ir nebereikėjo. Kamuolys lieka pas Panevėžį ir Varnas vis tik pataiko tritaškį. Taigi, Lietkabelis kovo pradžioje BCF Lietuvos krepšinio lygoje buvo iškovojęs 3 pergalės paeiliui, pradedant nuo pergalės prieš Neptūną, vėliau laimėta prieš Juventus ir prieš Rytą, bet po to sekė 8 rungtynių atkarpa, kai būdavo pralaimėjimas pergalė, pralaimėjimas pergalė, pralaimėjimas pergalė ir taip toliau, ir taip toliau. Ir nesvarbu, atrodo, prieš ką komanda žaistų, toje atkarpoje buvo nesėkmės prieš Kėdainių, Nevėžio, Optį, bet čia Johnsono taškai, Lietkabelio gynyba taip pat miega. Taigi buvo pralaimėjimai ir prieš Nevėžį. Buvo ir dar keletas tokių blankesnių rungtynių. Bet kai atrodo komanda sužaidžia labai prastas rungtynes prieš Kėdainius, čia Panevėžyje, štai Vilniuje turime visai priešingą vaizdą. Čia Neptūno gera atkarpa ir dabar Zeinas Watermanas renka taškus. Abi komandos kartu pataikė šiandien jau 10 tolimų metimų iš 17, Lietkabelis 6 iš 9, Neptūnas taip pat artėja 4 taiklus tritaškai iš 8 mėginimų. Neitas Johnsonas ir Beručka turi po 9 taškus. Zeinas Watermanas yra surinkęs 8, Girdžiūnas pridėjo 6, Janavičius jau turi 5 taškus, 5 rezultatyvius perdavimus ir 12 naudingumo balų. Ir Neptūnas turi tik -2 prieš Lietkabelį, kuris taip puikiai šiandien pataiko ir yra atlikęs jau 14 rezultatyvių perdavimų. Varnas yra surinkęs 12 taškų ir 15 naudingumo balų. Rupštavičius antras pagal rezultatyvumą ir antras pagal naudingumą. Savo komandoje 8 taškai ir 9 naudingumo balai. Čia Janavičius gauna pražangą.
Antroji asmeninė Janavičiui. Bičkauskis sprūsta jam kamuolys, klysta Lietkabelis, penktoji jų klaida, pasileidžia į priekį Esonas nuo kranto iki kranto ir rezultatas yra lygus. Antrajame rate komandos per visus 4 kėlinius baigė rungtynes 63-56. Čia prie labai gero rezultatyvumo, bent jau 56 taškus turi galimybę pasiekti ir vieni ir kiti dar pirmoje mačo pusėje. Beručka. Esonas nusimeta Kneižiui. 5 sekundės atakai. Esonas ir į koją pataiko varžovui. Čia, sakykime taip, Neptūnui netgi dar geresnė situacija gavosi, turės jie papildomai naujų sekundžių. Kneižį keičia Neitas Johnsonas, o Varną keičia Rupštavičius. Johnsonas prieš jį Kovliaras, Esonas. Į kairę pusę atakuoja jis Grantą Vasiliauską. Čia jau Grantas ėjo iki pat galo, pasiūlė ir kontaktą, bet Esonas pralaužė varžovo gynybą ir Neptūnas yra priekyje. Džordžio Gagičius. Pražanga. Čia prieš Pacevičių ir Hesonas dar atskubėjęs. Būtent Hesonui ir fiksuojama pražanga. O Girdžiūnas keičia Arną Beručką savo komandoje. Sumažėjusios rotacijos, bet keitimų turime nemažai. Rotuoja Vidas Ginevičius savo sudėtimi. Dar prie visų Neptūno problemų galima paminėti ir Martyną Pacevičių. Ginevičius buvo atskleidęs, jog turi ir jis problemų su sveikata. Apskritai, Klaipėdos komanda pastarąją pergalę iškovojo balandžio 12, kuomet ištraukė rungtynes prieš Rytą, bet tai buvo vienintelė pergalė per pastarąsias 8 rungtynes. Tiesa, blogiausia serija sezone vis tiek buvo 7 pralaimėti mačai paeiliui. Gagičius tik vieną baudą realizuoja. Klaipėda kamuolį atkovoja. Esonas, Girdžiūnas neatakuoja prie jo Gagičius, bet galima prigauti varžovą. Girdžiūnas su pasitikėjimu, bet netaikliai. Kovliaras. Bičkauskis Rupštavičiui. Čia pagal derinį žaidžia Lietkabelis ir Džordžio Gagičius terorizuoja varžovų gynybą ir provokuoja berods Pacevičiaus pražangą. Tik pirmoji asmeninė jam, nors Pacevičius balandžio mėnesį per rungtynes prasižengė vidutiniškai po 4 kartus ir tai kažkiek riboja jo žaidimo laiką. Džordžio Gagičius prieš tai vieną iš 2 realizavo. Prametęs šiandien visus 3 dvitaškius. 1 taškas ir 4 rezultatyvūs perdavimai. Buvo šiek tiek iškritęs iš rikiuotės Gagičius, o pastarosios 2 rungtynės 5 taškų vidurkis. Balandį 3 rungtynės sužaidė Gagičius ir rinko balandį iki šiandien po mažiau negu 5 taškus. O abejas baudas prameta Džordžia ir nepasinaudoja galimybėmis. Prastina tuo pačiu ir Panevėžio komandos baudų pataikymo procentą. Centras Janavičius, Pacevičių ir čia bus atsakomieji baudos metimai jau iš Neptūno aukšto ūgio. Na, kai Janavičius yra geros formos, kai, sakykime taip, jo laikas galbūt yra kažkiek ribojamas ir jis gali maksimaliai išsikrauti, jis gali būti labai geras žaidėjas ir šiandien tą jis demonstruoja. Sugrįžęs po traumos Janavičius per 15 minučių atlieka po daugiau negu 5 rezultatyvius perdavimus, pelno po beveik 5 taškus. Šiandien Žygis jau yra atlikęs 6 rezultatyvius perdavimus. Pacevičius pataiko baudą. Martynas savo ruoštų balandį yra naudingiausias savo komandos žaidėjas. Po beveik 22 naudingumo balus, bet čia vėlgi
ne viską pavyko pasimti, ką suteikė varžovai. Viena taikli bauda iš 2. Vasiliauskas po krepšių vėl ten Gagičius bando užsimti poziciją. Toli nuo krepšio Gagičius ir sužingsniuoja. 4 rezultatyvūs perdavimai iš Gagičiaus, bet pastaruoju metu ir pataikymas iš toli, baudų pataikymas suprastėjo. Klaidų padaugėjo pastaruoju metu, lyginant su rezultatyvių perdavimų skaičiumi. Ir Klaipėdos komanda dvitaškius realizuodama 76% taiklumu yra priekyje. 80 sekundžių pirmoje mačo pusėje Johnsonas. Peručka, Hesonas visiškai laisvas, turėjo galimybę prisitaikyti Pacevičius, vienas prieš kelis varžovus ir čia yra ginčas. Bet kamuolys turėtų atitekti Lietkabeliui. Pacevičius balandžio mėnesį fiksavo 4 dvigubus dublius, viso sezone 5 dvigubi dubliai. Šiandien Pacevičius rungtynės pradėjo ant suolo, yra surinkęs 3 taškus ir 4 atkovotus kamuolius. Prasidėjo paskutinė pirmosios rungtynių pusės minutė. Kovliaras. Tokių tritaškių prišaudė jis Vilniuje, dabar jo mestas kamuolys net neliečia lanko, reikia atakuoti ir vėlgi nesėkminga Lietkabelio ataka. Bėga į priekį Neptūnas. Pristabdo situaciją Girdžiūnas. Pacevičius prieš Kovliarą. Lietkabelis negali prasižengti, norėdamas negauti baudos metimų ir Klaipėdos komanda klysta. Bei turime dar vieną vandens pertraukėlę, jau abu treneriai išnaudojo. Lieka kiek daugiau nei pusę minutės antrajame kėlinyje ir Lietkabelis su kamuoliu. Jau labai senokai panevėžiečiai rinko taškus iš žaidimo. Tai buvo prieš maždaug 4 minutės, po to dar buvo vienas taiklus Gagičiaus baudos metimas, dabar Kovliaras lygina rezultatą savo taiklių metimų iš distancijos. 46-46, vienu metu labai braškėjo Neptūno gynyba, bet Lietkabelis tuom iki galo nepasinaudojo ir jokios persvaros nesusikrovė ir netgi priešingai labai realu, jog Lietkabelis pirmąją mačo pusę pralaimės. Nenadas Čanakas piktas, Vidas Ginevičius rimtas, susikaupęs, bet turėtų būti patenkintas čia. Ta situacija Radvilas Kneižys išprovokavo galiausiai pražangą ir turi galimybę ir Radvilas pasižymėti šiose rungtynėse. Pataiko jis pirmąją baudą ir tampa 9-uoju savo komandoje pasižymėjusiu bent tašku. Dešūras Buis šiandien žaisti negali, tad viską, ką turi Ginevičius, jau panaudojo ir visi tie žaidėjai pasižymėjo. Viena taikli bauda ir laiko jau nebeužtenka Klaipėdos komandai, kuri laimi antrąjį kėlinį ir laimi pirmąją mačo pusę 47-46 prieš Lietkabelį, kuris vienu metu pirmavo ir 8 taškais, bet dar labiau pabėgti į priekį Nenado Čanako komanda nesugebėjo ir dabar turime didžiąją pertrauką. Komandos keliauja į Rūbinę. Tų negalinčių šiandien žaisti žaidėjų sudarytume visai neblogą, nepilną, bet visai neblogą komandą, kuri galėtų priešintis. Vytenis Lipkevičius, Danielius Lavrinovičius, Paulius Danusevičius nežaidžia šiose rungtynėse Panevėžio ekipoje. Nojus Kulieša, naujausias papildymas, taip pat dar nėra registruotas rungtynėms. Paulius Danusevičius apsirgo, dėl ligos praleidžia rungtynės. O Lipkevičius ir Lavrinovičius jau kurį laiką nerungtyniauja, o Vytenis dar ir ilgai nerungtyniaus. Šiandien tokie yra Lietkabelio netekimai, o Deividas Gailius yra viena iš netekčių Klaipėdos komandoje, bet ne vienintelė. Taip pat ir Dešūras Bui šiandien negali padėti komandai. Matui Repšiui, mažiau žaidžiančiam komandos žaidėjui, visai nesenai taip pat buvo atlikta operacija. Jis iškritęs iš rikiuotės.
Dešiūrabų ir Deivido Gailiaus tikrai trūksta, bet ir be jo. Vidas Ginevičius šiose rungtynėse su savo komanda laikosi, dabar pražanga. Prabėgus pusė minutės. Žygimantas Janavičius gauna trečią asmeninę pražangą. Janavičius penkete su Neitu Johnsonu, Arnu Beručka, Zeinu Watermanu ir Tomašu Pavelka. Pavelka rungtynes pradėjo startinėme penkete, sužaidė kelias minutės, vėliau aišku, kur kas daugiau minučių gavo Pocevičius. Pavelka lieka su 2 taškais. Kovliaras prameta baudą. Saša Kovliaras, Mantas Rupštavičius, Martynas Varnas, Džiugas Lovinskas ir Džordžia Gagičius. Toks Panevėžio komandos penketas. Minėjau, Varnas yra rezultatyviausias ir naudingiausias. Rupštavičius turi 8 taškus, Maldūnas 7. Kovliaras taip pat po pastaro taiklaus baudos metimo turi 7, bet šiandien Kovliaras jau tik 1 rezultatyvų perdavimą yra atlikęs ir prametęs visus 3 tritaškius. Džiugas Lovinskas prasižengia, o Zeinas Watermanas yra vienas iš Neptūno rezultatyviausių žaidėjų. Johnsonas ir Beručka turi po 9. Watermanas dabar prisijungia prie šio dueto ir tai jau tampa trio. Watermanas yra taip pat pelnęs 9 taškus. Kelis kart labai sėkmingai jis atakavo Grantą Vasiliauską. Dabar 1 taikli bauda. Kovliaras lieka po išsikeitimo prieš Watermaną. Martynas Varnas, Beručka šiek tiek paliko jį, toli atšoka kamuolys. Ir dar viena galimybė Lietkabeliui. 14 rezultatyvių perdavimų pirmoje mačo pusėje atliko Nenado Čanoko komanda. Neptūno aikštės gynyba ir Džiugas Lovinskas. Pavelka dar šoko link jo, nepataiko Džiugas, 1 buvo nuo lentos pirmoje mačo pusėje realizavęs. Zeinas Watermanas iš eigos nėra 3 taškų. Lietkabelis labai gerai pradėjo atakuodamas iš toli, iš pirmųjų 5 buvo 4 pataikyti. Kovliaras 4 bandymu prisitaiko ir pataiko savo pirmą tritaškį. Iškart 10 jo taškas ir 7 komandos taiklus tolimas metimas iš 13 bandymų. Neptūnas yra pataikęs 4 iš 12. Po dar vieno netaiklaus Watermano metimo, bet čia buvo pražanga. 30-asias rungtynes BCF Lietuvos krepšinio lygoje žaidžia komandos. Lietkabelis vis dar kovoja dėl tos 3-osios vietos. Šiuo metu jie savo šiandieninį varžovą lenkia 5 laimėjimais ir 2 komandos yra tarp šio ekipų turnyro lentelėje, tai yra Juventus ir Šiauliai. O Janavičius pyksta dėl to, kad nepavyko pataikyti ir pridėti dar 2 taškų su galimybė pridėti 1 baudos metimu. Kovliarui 3 pražanga. Gagičius taip pat jau turi 3 asmeninės pražangas. Na, dar grįžtant prie turnyro lentelės reikalų, Lietkabelis iš esmės kovoja dėl 3-osios vietos su Jonavosi, bet prieš šią komandą Lietkabelis kol kas turi -2, kalbant apie pergalės. Ir prieš Vilkus Lietkabelis turi, lyginant su Vilkais, 1 pergalę mažiau. Jeigu žiūrėsime į tarpusavio rezultatus, tai Vilkus Lietkabelis nugalėjo visus 4 kartus šiame sezone, bet prieš Sibet buvo pralaimėta 3 kart. Gegužės 13-ąją Lietkabelis žais čia Kalnapelio arenoje prieš Jonavos Sibet komandą ir tai gali būti vienos iš tų esminių rungtynių kovoje dėl 3, o gal 4 vietos. Už Lietkabelio yra Juventus ir Šiauliai. Šiai akimirkai šios komandos atsilieka nuo Lietkabelio 3 laimėjimais, tai jau yra pakankamai didelis skaičius. Neito Johnsono bandymas pelnyti taškus nesėkmingas. Neptūno situaciją minėjau, jiems dabar labiausiai reikia žvalgytis į galimybę išsaugoti vietą atkrintamosiose. Su Nevėžiu Neptūnas turi pranašumą 2 pergalės, 1 nesėkmė, bet dar bus žaidžiamos rungtynės artėjantį sekmadienį. 2 kartą šiose rungtynėse buvo pasinaudota peržiūros sistema.
iššūkio taisyklė buvo ir tas iššūkis lieka nelaimėtas. Panevėžys su kamuoliu. Lygų 50-50. Rungtynėse, kurių transliaciją pristato Krekenavos, kai norisi mėsos, čia Kovliaras. Iki galo ir Pavelkas spaudžia kamuolį prie lentos, ilgas perdamas į priekį ir pražanga Watermanui. Čia būtų labai apmaudu Neptūnui. Apsigynus ten prieš Kovliarą neturėti galimybės pelnyti lengvų taškų. Pavelkos kiek per stiprus perdamas. Ir Watermanui ten iš esmės tiesiog nepasisekė. Trečioji pražanga jam. Po truputėlį pražangos gali būti problema abiems komandoms. Na dar sugrįžkime į turnyro lentelę. Neptūnas varžosi su Nevėžiu. Kol kas pliusas yra, bet laukia rungtynės sekmadienį Klaipėdoje su Šiauliais, kurie turi 2 laimėjimais daugiau nei Neptūnas. Santykis apskritai 0-4, su Juventus 1 pergalė, 2 nesėkmės. Čia buvo ir techninė pražanga. Martynas Varnas pasiima tą papildomą tašką. Ir Lietkabelis priekyje 51-50. Trečiajame kėlinyje sužaidus kiek daugiau nei porą minučių. Kovliaras prie jo, Johnsonas, Rupštavičių prižiūri Girdžiūnas. Kovliaras su Gagičiumi ir Neitas Johnsonas. Jis gauna pražangą, trečioji asmeninė ir jam. Dar kartelį ta situacija. Ir jau ketvirtoji komandinė Neptūno pražanga. Watermanas, Johnsonas ir Janavičius turi po 3 pražangas. Malsas Hesonas keičia Zeiną Watermaną. Martynas Pacevičius pakeis Tomašą Pavelką. Džordžia Gagičius prie baudų metimo linijos turėjo vargo pirmoje mačo pusėje. Gagičius, beje, Watermanui ten prieš tai buvo jam skirta techninė pražanga. Dabar Gagičius pataiko savo pirmąją mestą baudą ir pelno antrąjį tašką. 4 rezultatyvius perdamus buvo atlikęs centras ir vis dar juos yra atlikęs, bet tai jau buvo senokai. Dabar Gagičių keičia Maldūnas. Maldūnas tose trečiojo rato rungtynėse prieš Neptūną uostamiestyje buvo labai naudingas. 11 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdamai. Beručka iš krašto netaikliai. Dabar jau Neptūnas išgyvena savo mažiau sėkmingą atkarpą. Rupštavičius Martynui Varnui su pasitikėjimu, bet netaikliai Martynas. Ir jau kitoje aikštės pusėje Beručka, Girdžiūnas, Hesonas, Johnsonas ir Pacevičius, bet ir Lietkabelio penketas sugrįžo. Pozicinis svečių komandos išpuolis. Krašte Girdžiūnas antrajame kėlinyje labai porą svarbių tritaškių pataikė. Dabar nepataiko Mindaugas. Nusimušė taikiklis tiek vieniems, tiek kitiems atakuojant iš toli. Neptūnas apskritai yra prametęs 6 pastaruosius savo tolimus metimus. Rupštavičius nepataiko ir jis. Pacevičius kovoje dėl kamuolio ir nuo Maldūno kamuolys palieka aikštės ribas. Neliko 7bet Lietkabelio komandoje Kalaidzakio. Jam paskutinysis pasirodymas su Lietkabelio marškinėliais gavosi prieš savo būsę komandą, prieš Kėdainių Nevėžio Optibet. Labai buvo tos prastos rungtynės čia Kalnapilio arenoje Lietkabeliui. Bet kaip ir minėjau, po to sekė pergalė prieš Vilkus. Johnsonas ir Pacevičius. Čia jau ir Johnsonui tai bus įrašytas netaiklus dvitaškis, bet reikėtų ir jam pridėti tų bonus taškų. Jo sukurta situacija leido Pacevičiui įsirašyti 3 naudingumo balus. Tai yra puolime atkovotą kamuolį ir 2 taškus. 5 Martyno taškas.
su Lietkabeliu. Martynas šį sezoną žaidžia tik prieš Lietkabelį žaidžia tik antrasis rungtynes. Čia dar vienas švilpukas, Jasonui pražanga. Milesas Jasonas šiandien viso labo 4 taškai. Pavelka ir toliau lieka kuklus 2 taškais. Neižys vieną baudą realizavo 1 taškas. Mantas Rubštavičius šiandien užtikrintai meta baudos metimus ir pataiko 3. 9 jo taškas po ilgesnės pertraukos. Pastaroji 3 rungtynių atkarpa su 14 taškų vidurkiu. Bei 8 taikliais tritaškiais, šiandien 2 iš 5. +3 skiria komandos Johnsonas. Priešais į Džiugas Slavinskas, laiko atakai dar yra pakankamai. Neitas Johnsonas, jo gražus prasiveržimas ir čia jau individualus meistriškumas bei aukščiausia klasė. Slavinsko gynybą įveikia Johnsonas, rinkdamas savo 11 tašką. Tampa rezultatyviausiu savo komandoje Neitas. Rubštavičius nenusimeta varnų, atakuoja pats ir Mantas Rubštavičius. 3 daugiau už 2 ir skirtumas didėja iki +4. 13 Manto taškas. Ir jo 5 taškų atkarpa. Beje, būtent 13 taškų vidurkį žaidžiant BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes namuose turi Rubštavičius. Išvykose žaisdamas jis yra kiek daugiau nei 2 taškais mažiau rezultatyvus. Čia buvo pražanga ir tai yra baudos metimai. Rubštavičius taip pat jau turi 3 pražangas. Girdžiūnas realizuoja baudą ir pelno 7 tašką. Užtikrintai Mindaugas realizuoja abejas baudas ir perpus kerpa Panevėžio komandos pranašumą. O kėlinys jau įpusėjo. Bičkauskis į dešinę pusę prabėgo pro baudos aikštelę. 5 sekundės. Bičkauskis, reikia jau galvoti apie užsibaigimą. Maldūnui dar įmeta tą karštą bulvę Bičkauskis. Maldūnas laiku susiorientuoja, metimas netaiklus, bet Neptūnas bėgdamas į priekį ne visada sužaidžia kokybiškai ir neišnaudoja tų galimybių greitajame puolime. Šiandien Neptūnas tik 4 taškus greitose atakose yra pelnęs, nors tų progų buvo ir kur kas daugiau. Bičkauskis. Priešais jį Beručka, Girdžiūnas prižiūri varną. Slavinskas. Rubštavičius 4 sekundės į kairę. Rubštavičius išsilaiko ilgai ore, netaiklus jo metimas. Sumažėjo rezultatyvumas. Neptūnas stabiliai atrodė per pirmuosius 2 kėlinius, 23 taškai. Buvo pelnyti antrajame kėlinyje, 24 pirmajame. Šiame kėlinyje Neptūnas dabar padaro klaidą ir šiame kėlinyje Neptūnas viso labo yra surinkęs tik 9 taškus, Panevėžys 14. Pirmajame kėlinyje Nenado Čanako komanda rinko net 27 taškus. Antrajame 19, šiame kol kas 14, bet dar 3,5 minutės. Pacevičius kerta po krepšiu ir Beručka. Pacevičius, nėra pražangos. Išmuštas kamuolys. Ką padarė Džiugas Slavinskas? Kažkiek rizikuodamas, dabar keičiamas yra buvęs Neptūno komandos žaidėjas Grantas Vasiliauskas pasirodo aikštė ir taip pat Dominykas Stenionis. Šiandien pirmą kartą leidžiamas į aikštę šis žaidėjas. Čanakas panaudoja 9-ąjį žaidėją rotacijoje. Rubštavičius kol kas yra sužaidęs daugiausiai minučių, daugiau nei 20. Neptūno komandoje Neitas Johnsonas yra sužaidęs panašiai tiek, kiek Rubštavičius Panevėžyje. Girdžiūnas prieš Bičkauskį.
5 sekundės atakai. Girdžiūnas lieka prieš Vasiliauską. 1 prieš 1. Girdžiūnas netaikliai. Kova dėl kamuolio ir Stenionis. Greitajame puolime variantų nėra. Varnas stabdo šią situaciją. Neptūnas lieka gynyboje su Beručka prieš Smaldūną, bet klysta Panevėžys ir vėliau jau pražanga, kuri kainuos Lietkabeliui baudos metimus. Mailsas Gesonas provokuoja Bičkauskio pražangą. Mailsui Hesonui prisijungus prie komandos BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje Neptūnas laimėjo vos 4 rungtynes per 17 dvikovų. Šiandien gali būti 5. laimėjimas jam, būtent kalbant apie Lietuvos krepšinio lygą. Zeinas Watermanas keičia Pacevičių ir dabar ir be Pavelkos, ir be Pacevičiaus bus Neptūnas. Nepataiko baudos Hesonas, šiandien baudų dar nemetęs. Neptūnas yra realizavęs 8 iš 14. Ne pats sėkmingiausias baudų pataikymas. Viena taikli bauda iš 2 bandymų. Maldūnas, Varnas gauna erdvės, išsimeta Martynas, Stenionis atkovoja kamuolį puolime. Dar viena galimybė Lietkabeliui ir Vasiliauskas pataiko į veidą Girdžiūnui. Ir teisėjai tą epizodą pastebėjo. Nusivylęs Čanakas, štai čia tas epizodas, ranka pataiko Girdžiūnui. Vasiliauskas žaidybinis epizodas, bet pražanga puolime. Padaugėjo klaidų Lietkabelio žaidime. 9. klaida. Rezultatyvių perdavimų skaičius taip pat jau taip sparčiai nebeauga kaip iki tol. Girdžiūnas ieško variantų jis. Krašte yra Beručka, bet dabar jau variantų metimui nebuvo. Ir galiausiai Zeinas Watermanas sulaukęs perdavimo pelno lengvus taškus iš po krepšio. 11 Zeino taškas. Bičkauskis dabar jau jo. Žaidimas 1 prieš 1, prasiveržimas iki galo ir vėlgi šiek tiek padidina Lietkabelio persvarą Bičkauskis, rinkdamas savąjį 5. tašką. Mažiau nei 100 sekundžių. Šiandien turime atkaklės rungtynes, ką patvirtina ir tai, jog pirmaujanti komanda keitėsi 12 kartų. Tiesa, Lietkabelis pirmoje mačo pusėje vienu metu buvo susikrovęs 8 taškų pranašumą. Kalbant apie Neptūną, jų didžiausia persvara buvo 2 taškai. Dabar jie turi -3, bet turi ir porą baudos metimų, kuriuos mes Girdžiūnas, o tai yra reali galimybė taškams. Mindaugas Girdžiūnas Lietuvos krepšinio lygoje yra prametęs tik 7 baudas iš 65 dabar jau bandymų. Sumeta baudas Girdžiūnas ir turi savo sąskaitoje 10 taškų. Dar kartelį pakartosiu, Girdžiūnas per pastarąsias 2 rungtynes viso buvo surinkęs 2 taškus. O balandį iki tol rinko po mažiau negu 5 taškus per dvikovą. Šiandien jau 10 taškų. Kažkiek kompensuoja ir Dešūro Bui taškus. Neižys 5. Janavičius ir perima kamuolį Neptūnas. Klysta Lietkabelis jau 4 kartą šiame kėlinyje. Iki tol per 2 kėlinius buvo 6 klaidos. Zeinas Watermanas vėl galimybė išsiveržti į priekį. Prieš Maldūną čia jau nebus taip lengva. Zeinas Watermanas, štai tokį metimą pataiko Watermanas. Kūnų nepavyks prisistumti arčiau krepšio.
pamatė, tą pajutė Watermanas, bet pataiko štai tokį metimą. Stanionis atsako savo išradingų metimų ir pirmaisiais taškais. Vėl Lietkabelis priekyje, +1. Artėja ketvirtas kėlinys. Čia pražanga puolime, dabar jau Watermanas persistengė ir gauna ketvirtą pražangą. Tai yra Lietkabelio laimėjimas. Vienas rezultatyviausių ir geriausių Neptūno žaidėjų. Dabar priverstas keliauti ant suolo po to, kai Bičkauskis privertė prasižengti varžovą. Kovliaras Lietkabelio penkete. Watermanas čia aiškinasi su Artūru Šukiu, bet priverstas keliauti ant suolo. Milesas Hessonas jį keičia. Ir praktiškai iki pat kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį šeimininkai, kurie šį sezoną čia BCF LKL namuose yra laimėję 8 rungtynes per 14 žaistų dvikovų. Kovliaras. 5, 4, 3. Ir Kovliaras dabar jau užsižaidė, reikia metimo. Saša Kovliaras netaikliai. Dar šiek tiek buvo likę laiko, bet jau variantų ir Neptūnui nebeliko. Kągi, turime 1 tašką šeimininkų komandos pusėje. Laimėjo trečiąjį kėlinį SNBet Lietkabelis, bet laimėjo taip nežymiai, kad viskas bet kokiu atveju spręsis ketvirtajame kėlinyje. Saša Kovliaras trečiajame kėlinyje pataikė ir tolimą metimą, bet šiaip sunku buvo kažką išrinkti, kas būtų geriausias. Trečiojo rungtynių atkarpoje apskritai pakankamai nekokybiškas buvo kėlinys per abejas komandas ir nemažai klaidų. Dabar vėlgi Lietkabelis ketvirtąjį kėlinį pradeda klaida, bet kas svarbiausia, jog dažnai trečiajame kėlinyje būdavo taip, kad klysta vieni, tada kiti bando bėgti greitai į ataką, bet ir tie padaro klaidą. Taip dažnai buvo su Klaipėdos Neptūnu ir komandos dabar yra kartu suklydusios jau 22 kartus. Po 11 sykių prarado kamuolį tiek vieni, tiek kiti. Džiugas Slavinskas prasižengia. Kalbant apie pražangas, Zeinas Watermanas turi 4. Milesas Hessonas dabar žaidžia vietoje Watermano ir pataiko baudos metimą. Lietkabelio komandoje trečiajame kėlinyje Varnas pridėjo tik tašką už Watermano techninę. Rupštavičius pavijo pagal rezultatyvumą Martyną su 5 taškų atkarpa. Iš viso Rupštavičius ir Varnas turi surinkę po 13 taškų. Kovliaras turi 10. Nėra Pauliaus Danusevičiaus. Ryškus jis buvo pastaruoju metu rinkdamas po 15 naudingumo balų per pastarąsias 5 rungtynes, bet dėl ligos Danusevičius negali padėti komandai. Čia Džiugas Slavinskas, gal dar vieno nuo lentos. Šį kartą nepanašus buvo metimas į taiklų metimą ir jis buvo netaiklus. Hessonui atsirišo batraištis krašte dabar Milesas. Reikės jam susitvarkyti sportinę avalynę, bet kol kas progos tam nėra. Neptūno ekipoje Watermanas turi 13, Johnsonas 11, Girdžiūnas 10 taškų. Girdžiūnas 4 baudas susimetė trečiajame kėlinyje. Neitas Johnsonas, dar viena nesėkminga Lietkabelio ataka ir čia pražanga. Pražanga vėlgi Džiugui Slavinskui. Dar viena nuobauda jam, trečioji asmeninė. Slavinskas kol kas per 2 rungtynes iki tol surinko 10 taškų su Vilkais. Jis buvo pastebimas ir rungtynių pabaigoje. Metė ir svarbius baudos metimus. Šiandien Slavinskui ryškiau sublizgėti kol kas nepavyko. Jis pelnė 7 taškus, pataikęs tą vieną tritaškį nuo lentos ir porą dvitaškių. Čia Džordžia Gagičius gauna 4 pražangą. Maldūnas dabar
keičia Džordžią, o Lietkabelis prisirinko komandinių pražangų labai greit ketvirtojo kėlinio pradžioje. Rezultatas lygus. Esonas krašte Beručka. Rungtynių pradžioje Arnas rinko taškus, dabar sumažėjo jo renkamų taškų spartumas. Išgirdo Pacevičius iš teisėjo tą situacijos vertinimą. Janavičius. Jo taškai. 9 žygio taškas. Solidžios jam rungtynės. 9 taškai, 6 rezultatyvūs perdavimai, 16 naudingumo balų. Jis netgi ir naudingiausias savo komandoje. Rupštavičius. Na, Neptūnui tokį taškelį pasigriebti prieš Lietkabelį žaidžiant būtų labai svarbu turnyro lentelėje. Po šių rungtynių dar liks 6 kovos ir dar visos galimybės ne tik būti atkrintamosiose, bet galbūt būti ir atkrintamosiose ne 8 vietoje, o aukščiau. Dabar Lietkabelis yra strigęs ties 64 taškais ir Neptūnas pirmauja 4. Na, tai būtų tipinis šio sezono Lietkabelis. Skambi pergalė prieš Vilkus išvykoje ir pralaimėjimas namuose prieš komandą, kuri šiuo metu yra 4 pralaimėjimų serijoje. Tai jau būtų kažkur matyta, kažkur girdėta ir pagal tą eilę, ką minėjau jau prieš tai, 8 rungtynių serija, kur pergalė pralaimėjimas, pralaimėjimas pergalė, pralaimėjimas pergalė ir taip toliau. Tai dabar pagal tą seką turėtų būti pralaimėjimas. Bet vėlgi, neskubėkime, sumažėjo atsilikimas iki 2 taškų. Beručka dabar provokuoja Varno pražangą. Martynas Varnas gauna 3 asmeninę. Čanakas beje po rungtynių su Vilkais akcentavo, kad matė gerą komandos nusiteikimą, gerą energiją ir paminėjo, kad žaidėjai nediskutavo ir neapeliavo į teisėjus. Šiandien buvo keli Varno epizodai, kur jis nebuvo patenkintas teisėjais. Buvo ir pats Čanakas viename epizode išreiškęs savo abejonės dėl teisėjų iš Vilpuko. Kobleras. Prieš jį Hesonas. 7 sekundės atakai. Čia jau Kobleras valgo varžovą, prasiveržia iki galo ir provokuoja pražangą. Na, jau atėjo 4 kėlinys. Aišku, dar laiko nemažai, bet tokiuose rungtynių stadijose visada atsiranda tie žaidėjai, į kuriuos krypsta šviesos, į kuriuos krypsta dėmesys. Kobleras yra vienas iš tokių. Neptūnas šiandien neturi Dešūro Bui. Rungtynėse prieš Šiaulius pastarosiuose Neptūno pralaimėtose rungtynėse Bui surinko 19 taškų. 13 ketvirtajame kėlinyje, kai dar Neptūnas bandė gelbėtis. Beje, Neptūno komandoje iki šiandien buvo Dešūras Bui, Mindaugas Girdžiūnas, Arnas Beručka ir Zeinas Watermanas nepraleidę nei vienos akistatos BCF LKL. Taigi, Bui krenta iš šio sąrašo, lieka Girdžiūnas, Beručka ir Watermanas. Lietkabelio gretose nėra nei vieno, kuris šį sezoną būtų sužaidęs visas rungtynės. Ir šiandien vėl netekčių yra į valias. Čia lieka su kamuoliu Neptūnas. Dar kartelį. Pacevičius iškart rodo, jog nuo Maldūno kamuolys paliko aikštės ribas. Lietkabelis turi 4 komandinės, Neptūnas tik 1. 5 sekundės. Johnsonas ir pražanga. Tai bus 3 baudos metimai. Neitas Johnsonas. Nėra Bui, jis gali imtis iniciatyvos. Maldūnas prasižengia. Johnsonas šiandien baudų dar nemetęs. Pelno 12 tašką. Šiandien išsimetė vos porą tolimų metimų Johnsonas. Aišku, dabar buvo tritaškis, jis į protokolą nebus įrašytas. Šiaip Neitas išsimeta vidutiniškai po 6 tolimus metimus ir realizuoja juos 40% taiklumu. Baudą vieną dabar jis prameta.
Nors šiaip tai yra 81% baudų metikas. +2 ir +3. Johnsonas pagal rezultatyvumą paveja Watermaną. Prie Rupštavičiaus prilipęs Janavičius. Prie Kovliaro Johnsonas. Kovliaras šiek tiek erdvės jam, netaiklus metimas. Rupšta ima kamuolį ir taškai. Taškai yra įskaitomi. Ir dar buvo pražanga. Dar kartelį pasižiūrėkime, puolime atkovotas kamuolys. Martynas Pacevičius ir jo ironiška šypsena. Pacevičiui pražanga ir taškai buvo įskaityti. Martynui trečioji asmeninė. Vidas Ginevičius purto galvą. Nojus Kulieša taip pat mūsų ekranuose. Pasiskolintas žaidėjas iš Vilniaus Ryto. Čia Martynas Pacevičius, jo atsakymas antrojo šanso taškai. Ir vėl Neptūnas priekyje. Laiko lieka dar kiek daugiau nei pusę kėlinio. Slavinskas prie jo Janavičius, Gesonas eina į pagalbą, 4 sekundės, Martynas Varnas ir čia Beručka prasižengia. Aišku, laiko atakai jau buvo labai mažai, bet Varnas jau buvo įveikęs Beručkos gynybą, nebespėjo ten Arnas ir taktinė pražanga, galima jau buvo ją pasimti. Džordžą Gagičius keičia Maldūną. Gagičius turi 4 asmeninės. Vidas Ginevičius vis dar verčiasi be Watermano, kuris Neptūno komandoje turi 4 pražangas. Na ir aišku, jeigu leidi Gagičių aikštę, turi jam duoti ir kamuolių. Gagičius kamuolį gauna, bet žingsniai. Ne pirmą kartą šiandien taip kamuolį praranda Džordžė. Na įdomu kada. Barzdą nusiskuto Gagičius, turi sportininkai tuos prietarus, rungtynių dieną nesiskusti. Galbūt šiandien Gagičius tą padarė ir dėl to jam nesiseka. 3 taškai, visi 3 netaiklus 2 taškai, 2 klaidos. Tiesa, dabar Džordžė kamuolį atkovoja. 4. lieka su kamuoliu šeimininkai. Piktas Nenado Čanoko veidas. Kovliaras. Prie 3 taškų zonos Rupštavičius. Gagičius ten stumdosi su Pacevičiumi. Vėlgi laiko per Gagičius sužaisti jau turbūt nelieka. Martynas Varnas iš krašto sodina 3 taškį. Ir pelno savo 16 tašką po ilgesnės pertraukos. Panevėžys prisimena, kaip pataikyti iš toli. Epizodai iš kiek anksčiau rinktų komandų taškų. Ir dabar tęsiasi žaidimas. Neitas Johnsonas su atšokimu. Nate Johnson seka taip pat 3 taškį. Ir grįždamas atgal dar atsitrenkia netyčia į Nenadą Čanaką. Neptūnas priekyje. Apsikeitė tolimais metimais abiejų komandų lyderiai. Čia klysta lietkabelis. Neitas Johnsonas pataiko varžovui į koją. Ar vis tik pražanga? Štai čia Kovliaro perdamas, tikrai ne pačios geriausios Kovliaro rungtynės. 3 klaida jam. 4 minutės ir 3 sekundės. Reikalinga pavalyti parketą. Neitas Johnsonas. 16 taškų, Martynas Varnas taip pat 16 taškų. 2 abiejų komandų lyderiai. Na dar Rupštavičius taip pat turi 16. Johnsono vidurkis yra beveik tiek renkamų taškų. Varnas, jeigu žiūrėsime jo pastarą atkarpą, pastarosios 11 rungtynių baigtos su 2-ženkliu naudingumo balų skaičiumi.
ir 10 iš 11 dviženklių pasirodymų. Rupštavičius, minėjau, per pastarąsias 3 rungtynes rinko po 14. Dabar Slavinską keičia Bičkauskis. Ten žaidimas koja vis tik buvo. Ir Neptūnas tiesiog turi galimybę padidinti persvarą. Johnsonas, vėl jo rankose kamuolys, Pacevičius Janavičiui. Žygis prieš savo buvusią komandą netaikliai. Aišku, jeigu kam gali atiduoti tritaškius, Janavičius nėra vienas iš blogiausių variantų Lietkabeliui. Gagičius nusistumė Pacevičių, nusistumė Janavičių ir gauna pražangą. Džordžia Gagičius, viskas. Šiandien jo pasirodymas baigtas. Gali net ir apsiverkti Džordžia, bet jau teisėjai pražangos neatšauks. 5. nuobauda Gagičiui ir daug emocijų iš šio serbo. Bet Džordžia Gagičius šiandien rungtynes baigė su 3 taškais, 5 atkovotais kamuoliais, 4 rezultatyviais perdavimais, 2 klaidomis ir 5 pražangomis. Maldūnas, Varnas, Rupštavičius, Kovliaras ir Bičkauskis. Prieš Johnsoną, Janavičių, Beručką, Hesoną ir Pacevičių. Martynas Pacevičius čia jau stringanti ataka, nenukeliavo kamuolys iki Neito Johnsono ir turbūt tai buvo svarbus epizodas. Vėliau gavo kamuolį Hesonas ir Neptūnas klysta. Bet dar palūkėkime. Čia į pilvo sritį pataiko Hesonas varžovui. Neptūnui gali būti ir daugiau problemų. Teisėjai pasitarę fiksuoja pražangą puolime, o čia Lietkabeliui gali būti ir problemų dėl šio smūgio. Martynas Varnas keliasi, o teisėjai gali ir sugriežtinti. Panašu, kad Nedalas Čanakas paprašė iššūkio, bandydamas išpešti dar papildomos naudos savo komandai. Šiandien kol kas trenerių iššūkiai lieka nepasiteisinę. Čia paprasta pražanga paliekama ir tiesiog Lietkabelis turės kamuolį savo rankose. Labai rezultatyvus krepšinis buvo, ypač pirmajame kėlinyje. Atrodė, kad komandos labai lengvai renka taškus ir tritaškiai krito, ir iš baudos aikštelės rinko taškus tiek vieni, tiek kiti. Dabar turime ne tokį jau rezultatyvų pasirodymą, imant bendrai visus kėlinius, bet dabar jau ne tas svarbiausia. Mantas Rupštavičius. Jis imasi iniciatyvos, 4. taiklus jo tritaškis. 12 tolimų metimų žaidžiant 4-asias rungtynes. Pailiui Pacevičius bando per jėgą pralaužti nuo lentos netaikliai. Ir Lietkabelis turi +1, turi kamuolį. Laiko, aišku, dar labai daug, 2,5 minutės. Kovliaras. Jis prieš Pacevičių. Žaidimas 1-prieš-1, nusimetimas Bičkauskiui. Kiek šiandien ukrainietis tokių blogų nusimetimų padarė? Puikus pasirodymas prieš Vilkus, 10 rezultatyvių perdavimų, jo karjeros rekordas su Lietkabelio marškinėliais. Bet šiandien šį sezoną, kaip ir minėjau, komandos laimi žaisdamos svetur, žaidžiant tarpusavyje. Klaipėdoje 2 kartų laimėjo Lietkabelis, čia Panevėžyje sykį Neptūnas jau triumfavo, bandys tą padaryti dar kartelį. Janavičius. 9 taškai, 7 rezultatyvūs perdavimai jo sąskaitoje. Čia Zeino Watermano prastas nusimetimas, prastas sprendimas, skersas perdavimas ir klaida. 13 kamuolį praranda svečiai. Klaidos labai stipriai gadino reikalus šiai komandai ir dvikovoje prieš Šiaulius. Čia apsigina Neptūnas ir Neitas Johnsonas Watermanui. Šis Janavičiui ir Pacevičius prie baudų metimo linijos, nėra variantų. Neitas Johnsonas
Ir perimamas kamuolys Maldūnas. Nedaro Karlo Malauno, nedaro Pašninko, bet deda kamuolį iš viršaus. Gabrielius Maldūnas ir 3 taškai. Skiria komandas. O laiko lieka jau mažiau nei pusantros minutės. Čia Johnsonas vis tik pražangą gauna. Ir tai bus 2 baudos metimai. Pražanga Maldūnui 3. Be Watermano, beje, Neptūno komanda ir Hesonas jau turi 4 pražangas. Lietkabelyje Gagičius jau savo pasirodymą baigė ir visa eilė žaidėjų turi po 3 nuobaudas. Neitas Johnsonas pataiko baudą, renka 17 tašką. Šaltakraujiškai. Johnsonas realizuoja abejas baudas. Abi komandos dabar jau yra toje zonoje, kai kiekviena kita pražanga yra baudų metimai. Varnas. Maldūnas prieš Watermaną ir Martynas Varnas. Išsaugojęs dar jėgų ir tokiems dėjimams. Maldūno rezultatyvus perdamas. Varnas pabėga nuo savo varžovo ir Lietkabelis turi +3. Prasideda paskutinė ketvirto kėlinio minutė. Watermanas iki galo sulėtintai ir rezultatyviai. Neptūnas dar nieko šiandien neprarado laiko, dar yra labai daug ir čia gali būti visi įmanomi variantai. Gal ir nebepavyks, bet Neptūnui dabar svarbiausia pergalė. Tiesa, reikalinga gera gynyba. Lietkabelio penkete ir Varnas, ir Rupštavičius. Šis duetas šiandien surinko 37 taškus ir bent jau kol kas 42 naudingumo balus. Kovliaras taip pat gali būti pavojingas, šiandien ne pačios geriausios rungtynės jam, bet prie tokių rungtynių jis vis tiek turi 13 taškų. Tiesa, dabar jo naudingumo balų skaičius nukrito iki 4. 20 sekundžių ir dar 13 sekundžių Neptūno išpuoliui. Neitas Johnsonas. Iki galo Johnsonas, Hesonas. Jo prasiveržimas, metimas, nepataiko Milesas ir dabar jau Neptūnui reikia pražangos. Griebėsi už galvos Neitas. Na, Milesas Hesonas yra vienas iš tų, kuris nedvejos gaudamas kamuolį. Mėgsta užsibaiginėti atakas Britas. Šįkart nepataikė ir negali sakyti, kad tai jau labai blogas metimas buvo. Neitas Johnsonas sukūrė galimybę Hesonui, šis žengė arčiau krepšio, bet metimas netaiklus ir dabar patikrinsime Kovliaro šaltakraujiškumą. Ir Saša Kovliaras štai taip prameta baudą. Šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje Kovliaras baudas meta beveik 77 procentų taiklumu. Šiandien 2 iš 5. +2, bet tai yra geras variantas Neptūnui. -3, +2 Lietkabeliui, bet galėjo būti ir +3. O -3 jau iš Neptūno Johnsonas ir Zeinas Watermanas. Watermanas ir Johnsonas šiandien išsimetę yra daugiausiai po 11 metimų iš žaidimo. Yra ir Milesas Hesonas. Janavičius 7 rezultatyvūs perdavimai, 10 sekundžių ir pasižiūrėsime, ką darys Neptūnas. Neitas Johnsonas priima kamuolį. Johnsonas atakuoja iš toli ir nepataiko Neitas. Maldūnas atkovoja kamuolį ir tai jau yra beveik viskas. Vis tik pasirinko tolimų metimų uždaryti rungtynės Vidas Ginevičius. Pasirinko Neitą Johnsoną, variantas tikrai nebuvo blogas. 2 taiklus tritaškiai iš 3 šiandien. Metimas, aišku, nebuvo labai jau laisvas, bet sau pakankamai neblogą metimą išsimetė Johnsonas. Nepataikė, ką darysi. Būna krepšinėje, kad tu nepataikai. Peržiūra baigėsi sėkmingai Lietkabeliui. 3 baudos metimai yra skiriami. Teisėjai traktavo tai kaip metimą, kadangi laikas jau artėjo prie pabaigos ir Maldūnas gauna galimybę baudų metimais
uždaryti šias rungtynes. Laiko šiek tiek buvo pridėta. Dabar yra kiek daugiau nei 3 sekundės. Zeinui Watermanui 5. pražanga. Purto galva Vidas Ginevičius. Na, o Maldūnui vėlgi, na, turbūt sunku būtų sugalvoti scenarijų, kaip dabar reikėtų Maldūnui sugadinti viską. Aišku, reiktų pramesti baudas, bet pirmąją Maldūnas pataiko. Jeigu pataikys antrą, turbūt jau užtvirtina komandos pergalę ir taip ir nutinka. Maldūnas atkovojo kamuolį, svarbiausia šiose rungtynėse, ir sumeta baudas. Didina persvarą iki 5 taškų, nors dar ką tik tai buvo vieno metimo rungtynės, viskas. Nenadas Čanakas galbūt nebus toks patenkintas komandos žaidimu, kai buvo po rungtynių su Wolves Twinsbet, bet Lietkabelis gali džiaugtis. Galiausiai iškovota po ilgesnės pertraukos antroji pergalė paeiliui ir BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Lietkabelis